Jūs turbūt girdėjote tokį pavadinimą kaip rifiniai arba power jėgos akordai. Kas tai yra? Tai yra akordai, kurie panašus į tikruosius akordus, bet jie dažniausiai nėra pilni. Net yra paimama, pavyzdžiui, šito pačio F akordo, paliekama trys žemiausi garsai. Tai yra va nata, mūsų penktos stygos trečia do ir ant ketvirtos trečiam fa. Jeigu aš užkausiu jūs kartu. Kaip matote, jeigu aš F akordą užgaunu, tai kad mažoras parodo pas mane antras pirštas prispaudamas antram skirsnį trečią stygą. Bet minoras, jeigu aš jį pakeliu, gaunasi F minorinis akordas. O power akorde reiškia neišriškėja, kadangi aš neužgaunu trečios stygos, tik tai žemiausias, ar tai minoras ir mažoras. Tai tinka tiek minoriniai, tonacijai gro tiek mažoriniai. Ir iš pradžių tai yra gana paprasta. Išmokus šitą vieną pastatymą, aš įvairiuose skirsniuose užgaudamas, galiu išgauti labai efektingai skambančią muziką. Dažnai tai yra tam tikra seka. Keleto akordų, figūra ir įkartojasi. Vėlgi, žinokite, kad grojant tokius akordus dažniausiai naudojama ne du pirštai, bet jau naudojama bare. Su trečiu pirštu prispaudžiama šiuo atveju penkta ir ketvirta stygos. Ir pirštai praktiškai guli. Aš visiškai neperjaunu, kad paliečiu žemesnės stygas, nes aš jų vis tiek neužgaunu. Aš naudoju tik storiausiai šešis. Man reikia tokio klasikinio pastatymo, kad neliest stygos. Netgi tai yra pliusas, nes paguldyti pirštai, vėlgi, jeigu aš netyčiai paliesiu, jos neskambės. Gal aš išmokus vieną tokį akordą, jau galite daugiau. Tai yra vienas pastatymas tik įvairiuose skirsniuose. Tokie akordai dažniausiai vadinami power jėgos akordai ir tam tikrų sukasi ratų rifais labai naudojami sunkioji muzikoje grojant ar panašiai galite pasivaldyti. Aišku, paskui jie yra vystomi, apgrojami ir tas sudėtingumas vėlgi išlieka. Tai nėra viskas taip paprasta kaip pradžioje, bet netgi tas pačias dainas mes galim pagroti tiek paprastais akordais, aš galiu pagroti visi paprastais. Galiu power akordai. Va, tai vėl mano išraiškos priemonė, kokia aš noriu energiją suteikti tai muzikai. Tai žinokite, kas yra power akordai, tai yra žemiausios paprastais stygos palikti iš mums įprasto akordo. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.